Sibet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Ką mes ten penktadienį pamatėm? Tai sveiki visi sugrįžę dar kartą, dar viena apžvalga su manimi, Žalgirio rungtynių. Šį kartą be abejo kalbėsime apie Cervena Zvezdą. Tiek dramos, tiek nervų, kad kartais net atrodė, kad Cervena Zvezda žaidžia ne prieš Žalgirį, o prieš Partizaną ir atrodo, kad žiūriu A lygos susitikimą. Tai buvo 6. Žalgirio pergalė per 9 rungtynes treniruojant Andrėją Trinkierį. Šį kartą netokia užtikrinta, bet be abejonės Žalgiris žaidė išvykoje, Žalgiris žaidė prieš 20 000 fanų, tai šį kartą pažvelgsim į paskutinį rungtynių kėlinį, ten buvo tiek gerų, tiek blogų dalykų. Jeigu jums bus įdomu, tai nepamirškit palaikint, parašykit komentarą. Po praėjusio video tikrai nesitikėjau sulaukti tiek daug visokių jūsų žinučių, nesitikėjau, kad ir tiek jūsų pažiūrės tą pirmąjį video, tai labai jums ačiū. Na, o mes nieko nelaukiam ir keliaujam į 4. kėlinį tarp Žalgirio ir Cervena Zvezda. Brady Manekas yra aikštelėje ir jeigu kalbėjome apie jo išnaudojimą puolime, tai manau, kad šį kartą prieš Cervena Zvezdą pamatėme ir kaip nesiseka kartais jo paslėpti gynyboje. Matome, Davidovacas kaip ir stovi, norėtų pastatyti užtvarą, bet pasislenka šiek tiek žemyn, imituoja, kad jis jau čia nieko nebedarys šitoje atakoje, bet staigiai apsisuka ir vėliau matome, kaip paskutinę sekundę pakeičia užtvaros kampą. Manekas nespėja į tai reaguoti, matome, kad bando daryti tą savo vieno žingsnio stepautą visiškai priešingoje pusėje. Evansas natūralu, kad kažkiek stringa užtvaroje ir tai atveria kelią Hangai įsibėgėti į baudos aikštelę. Šiaip Trinkierį neblogai slėpdavo Maneką iki šių rungtynių. Matėme prieš Stambulo Fenerbahčę, jis dengia Niką Kaladį keliose atakose. Taip pat Trinkierį nenori taikyti visko susikeitimo gynybos su Brady Maneku. Pavyzdžiui, jeigu prisimenate rungtynes su Stambulo Anadolu Efes, kuomet jos dar vyko Turkijoje vadovaujant Makskvyčiui, ten Anadolu tiesiog siūsdavo statyti užtvaros tą žmogų, kurį dengia Manekas, gaudavo išsikeitimą ir tada jau jį atakuodavo 1-1. Trinkierį praktiškai niekada nenurodo Žalgiriui keistis su Maneku, ką matėme ir šioje atakoje, tiesiog šį kartą nepavyko atsidurti laiku ir vietoje. Po Gillespie baudų matome, kad Cervena Zvezda spaudžia po visą aikštelę, labai suagresyvino jie gynybą būtent 4. kėlinyje ir Nedovičius čia pamato, kad Giedraitis kada mesis kamuolį į kitą pusę, jį perima ir jis vėl pirmauja rungtynėse. Ką daro Zvezda kitoje atakoje? Nieko per daug negalvoja, vėl atakuoja Brady Maneką. Vėl pastebėkite, kaip Davidovacas paskutinę akimirką pakeičia užtvaros kampą. Manekas vėl atsiduria ne toje pusėje, kurioje turėtų būti. Evansas dar bando gelbėti situaciją eidamas per apačią, bet Hanga jau baudos aikštelėje, Birutis čia jau eina padėti ir Freddy Gillespie naudojasi tuo, ką jam sukūrė jo komandos draugas. Andrėja Trinkieris su keitimu ilgai nelaukia, mato, kad Zvezda 3. kartą iš eilės atakuoja tą patį žaidėją, o po Gillespie taiklios baudos Italas dar ir prašo mintas pertraukėlės, kadangi Žalgiris praleidžia spurtą 7-0. Itin man patiko šita greita Trinkierį mintas pertraukėlė, kadangi, žaidžiant prieš tokią atmosferą, suvaldyti komandą ir neprasileisti didelių spurtų yra super svarbu. Ir kas nutinka po jos? Ogi Žalgiris sukuria sėkmingą ataką. Reikia pripažinti, kad tai nebuvo tas derinys, kurio norėjo Trinkierį, kadangi čia matome Tomas Dimša kaip ir norėtų eiti statyti užtvaras tarp dviejų gynėjų Keenanui Evansui, bet Žalgiris per vėlai sustoja, galiausiai Evansas sako, nereikia man iš tavęs užtvaros, kviečiasi tiesiog Birutį ir čia matome Gillespie užtvaros lygyje, 2 žmonės prie Evanso, Birutis laisvas toje savo mėgstamoje trumpo nusileidimo situacijoje ir aš nesu pilnai tikras dėl tikslių procentų, bet atrodo, kad jis prameta vos 1 metimą iš 10, kai meta būtent šitą dešinę ranką. Priminsiu, Brady Maneko aikštelėje nebėra, Zvezda turi nuspręsti, ką atakuoti iš kitų Žalgirio žaidėjų. Čia atrodo, kad jų įsidėstymas tikrai yra prastas, Javontas Martas keičia, kuomet Hanga žaidžia 2 prieš 2, Rolandas Šmitas gali lengvai padėti nuo Luka Mitrovičiaus, kuris nėra jau toks geras metikas iš 3 taškų zonos. Vėliau eina dar vienas Zvezda pick and rollas, Birutis dropė, Hanga tikrai nėra pavojingas po driblingo, ir jis čia šoka į viršų likus 6 sekundėm neturėdamas realiai jokios opcijos kur pasuoti, ties vidutiniu nuotoliu jis net nėra laisvas ir galiausiai aukštaūgis turi improvizuoti likus 3 sekundėm ir jau čia tikrai nieko gero nekvepia Janis Vairopolui. Kitoje pusėje Žalgiris tai, kas jam veikia efektyviai visų rungtynių metu. Vėl Evansas su Biručiu. Gillespie vėl jį pasitinka užtvaros aukštėje, bet traukiasi vėliau, kaip matome, į baudos aikštelę. Ir Evansui įsiveržus matome tai, kas rungtynių gale pačiame galbūt net ir suteikia Žalgiriui pergalę, kadangi Freddy Gillespie matome, kaip rankomis bando agresyviai išmušti kamuolį. Ir pats Evansas čia šiek tiek išprovokuoja pražangą iš arbitrų, kadangi matome, kaip pats eina į kontaktą ir vėliau jau gauna stoti prie baudų metimo linijos. Ir atkreipkite dėmesį į Evanso šypsenėlę po šito epizodo, manau, kad tikrai daug ką pasako, žino pats žaidėjas, kaip gudriai čia sužaidė.
Po kelių akimirkų dar vienas Evanso pick and rollas, čia jau šį kartą su Ulanovu. Ir Ule čia specialiai yra kviečiamas dėl to, kad Žalgiris nori arba gauti išsikeitimą su juo, o jeigu Zvezda nesikeičia, tai turėtų leisti Evansui atakuoti į baudos aikštelę, būtent tai matome ir atsitinka. Giedraičio labai trumpas vieno žingsnio tas stepautas, matome Evansas dabar jau turi koridorių įeiti į baudos aikštelę. Hanga čia palaiko daug kontakto, vėliau dar ir su ranka užvožia Evansui per petį turbūt. Ir prie viso šito dar ir Luka Mitrovičius reaguoja tikrai karštai, teisėjas buvo prie pat jo, skiria techninę pražangą. Tokiu būdu Žalgiris 7-0 spurtuoja po Andrėja Trinkėlė minutės pertraukėlės ir atsako į 7-0 Zvezdos spurtą. Komandos apsikeičia nesėkmingais keliais bandymais ir dabar jau Zvezdos ataka, čia ispaniškasis pick and rollas su Roku Giedraičiu, kuris stato nugarinę užtvarą. Ir matome, kaip gerai lietuvis pagauna Lauryną Birutį, kuriam nepavyksta laiku išlysti iš užtvaros. Ule čia galbūt neįvertina iki galo situacijos, yra prilipęs prie Roko Giedraičio. Ir Jago dos Santosui tiesiog greitkelis iki pat krepšio ir šis greitas vikrus brazilas tuo pasinaudoja. Kaip ir sakiau, kam keisti tai, kas veikia. Labai dažnai pamatysite per rungtynes, kad treneriai žaidžia tą patį derinį, kol tiesiog pavyksta varžovams prieš jį apsiginti. Po minutės pertraukėlės Cervena Zvezda vėl žaidžia ispanišką į pick and rollą, šį kartą jau tik Nedovičius stato užtvarą. Dimša renkasi eiti per apačią prie pirmosios užtvaros, atakuoja iš karto, matome, kiek erdvės jis turi tą daryti. Nepataiko, bet kaip Gillespie kovoja dėl kamuolio, tiesiog fantastiškas jo pasirodymas antroje rungtynių pusėje. Vėliau seka ir dar vienas atkovotas kamuolys Zvezdos. Šioje vietoje man jau flashbackai į pirmasis tarpusavio rungtynes Kaune, kuomet Zvezda pasiėmė net 20 atkovotų kamuolių puolime. Na ir po to dar vienas Jago ir Gillespie pick and rollas. Brazilas keičia kryptį, sugeba įeiti į baudos aikštelę ir čia jau dabar stebėkite, ką daro Gillespie. Jis net nežiūri į krepšį, nebando atsilaisvinti, bet blokuoja Lauryną Birutį, taip neleisdamas lietuviui blokuoti metimo. Pažiūrėkite čionais, Birutis bando jį pasiekti, bet būtent ta maža užtvara baudos aikštelėje, kuri krepšinio pasaulyje dar yra vadinama Gortato užtvara, ir Jago pelno 2 taškus su pražanga. Kitoje pusėje Žalgiris vėl. Evansas Birutis, Gillespie traukėsi į baudos aikštelę, šį kartą Jago dos Santosas puikus, čia Biručiui neleidžia mesti Rokas Giedraitis atėjęs į pagalbą, vėliau Zvezda dar ir puikiai keičiasi tarp dviejų gynėjų ir galiausiai situacija ta, kad Evansas su kamuoliu lieka 5 sekundės ir čia, na, ką čia ir be pridurti iš tikrųjų, Evansas iš fantastikos ryties. Na, kitoje pusėje vėl. Ispaniškasis pick and rollas, šį kartą Birutis bandydamas išvengti Nedovičiaus užtvaros, nustumė jį, tada serbas jau nustumė ir Giedraitį, bet čia pražanga ir kadangi Žalgiris jau virš bonuso, dar 2 baudų metimai Zvezdai. Prasukam kelias atakas į priekį, rezultatas jau 80-80, kiek mažiau negu 4 minutės. Ir ką Zvezda žaidžia? Teisingai, vėl ispaniškasis pick and rollas. Šį kartą Nedovičius nestato užtvaros, ją tiesiog imituoja. Birutis traukėsi sulig Jago prasiveržimu ir dabar jau matome, kad Gillespie tiesiog leidžiasi link krepšio, nestato užtvaros, nebando užblokuoti Biručio. Ir čia Brazilas 1,75 cm ūgio žaidėjas bando permesti per Birutį ir yra tiesiog negailestingai suvalgomas Lauryno. Kaip dažnai ir būna, 4-3 situacija, Evansas ją puikiai skaito, siunčia perdavimą ten, kur yra vienas Nedovičius prieš 2 Žalgirio žaidėjus, Rolandas Šmitas nuostabus papildomas perdavimas, Tomas Dimša užsitaiso, pasitikė savimi, 3 taškai ir Žalgiris gali vėl šiek tiek kvėpuoti. Žalgiris galėjo šitas rungtynes pabaigti daug anksčiau, bet tie atkovoti kamuoliai puolime, na viską smarkiai keitė ketvirtajame kėlinyje. Abi komandos žaidžia tuos pačius dalykus, kurie sekasi, čia vėl Evansas su Biručiu ir šį kartą Biručiui išmuša kamuolį Rokas Giedraitis. Kuomet sustabdau vaizdą šioje situacijoje, atrodo, kad Cervena Zvezda tikrai pelnys garantuotus 2 taškus, bet Nedovičius padaro vienu driblingu per daug prieš atiduodamas šitą kamuolį ir Ulanovas kažkokiu tai būdu spėja pakišti ranką ant šio perdavimo, taip sutrukdydamas 2 lengviem taškam. Šitas Ulanovo kamuolio pamušimas ketvirtajame kėlinyje buvo itin svarbus, kadangi tu nenori atiduoti lengvų taškų komandai, kuri žaidžia su 20 000 fanų užnugariu. Tokiu būdu vietoj greitų taškų mes gaunam situaciją, kur Zvezda turi užpulti iš pozicinės atakos. Vietoje greitų taškų mes gauname situaciją, kur Zvezda turi užpulti iš pozicinės atakos. Čia 2 užtvaros Nedovičiui, Tomas Dimša gerai seka iš paskos. Vėliau Nedovičiui pavyksta nueiti nuo užtvaros Freddy Gillespie ir kaip jau ir atrodo, kad jis čia galėtų bandyti mesti į krepšį pats, bet pašokęs į orą sugalvoja jį atiduoti, o Zvezdos išsidėstymas aikštelėje, na, yra švelniai tariant tragiškas. Davidovacas nėra aikštelės kampe, o yra prie baudos aikštelės, todėl vienintelis galimas perdavimo kelias yra Rokui Giedraičiui, bet Ule yra perdavimo linijoje ir vietoj lengvų taškų dabar jau Žalgiris gali bėgti į greitą ataką. Ten
Evansas prameta, bet Rolandas Šmitas vėl daro tą nematomą tokį darbą, saugo savo komandos draugą bėgdamas iš paskos ir Žalgiris jau laimi 4 taškais. Ir nepraėjus ne kelioms sekundėms matome, kaip greitai Zvezda pelno taškus, prigauna Žalgirį nepasiruošusi, kiti 4 Žalgirio krepšininkai palieka Evansą 1 prieš 1 prieš greitąjį Brazilą, matome, nieko nėra baudos aikštelėje, Birutis, Šmitas, Ulanovas yra aukščiau kamulio, niekas nesusispaudžia ir Brazilo elitinis greitis greitai kerpa pranašumą. Kitoje pusėje Žalgiris šį kartą jau nesirame Evansu, dabar grįžtama yra prie Ulanovo, čia jo centravimas prieš Davidovacą ir tie, kurie prisimena rungtynes prieš Pavą, tikrai prisimena ir jo metimą prieš Dinosą Mitoglu, atrodo daug aukštesnį ir stipresnį tiesioginį varžovą. Čia Ulė priima kamuolį likus vos 4 sekundėms, pasirinkimų tikrai daug nėra ir matome tas jab step vadinamas pagazdinimas koja, šiek tiek užšaldo Davidovaco veiksmus, jo rankos yra nuleistos, vasaros darbo vaisiai atsiperka, vėl Žalgiris +4. Zvezda vėl greit pelno taškus ir matome kitoje atakoje Evansui net yra neleidžiama prisijimti kamulio, Jago dos Santosas jį dengia veidu, bet Dovis Giedraitis žaidžia su Biručiu 2 prieš 2 ir čia Freddy Gillespie daro tai, ką matėme jau anksčiau šiame video, kiša rankas į priekį vietoj to, kad laikytų jas pakeltas į viršų, tokiu būdu neišvengia pražangos ir Dovis Giedraitis stoja prie baudų metimo linijos. Na ir galiausiai čia tas pakeitimas iš Andrėja Trinkieri, kurį minėjau prieš tai. Paskutinėms 2 rungtynių minutėms Kevariusas Heisas eina į aikštelę vietoj Laurino Biručio ir prie to pačio ispaniškojo pick and rollo mes matome tiesiog paprastą išsikeitimą. Jago veržiasi į baudos aikštelę, bet Heisas išlieka prieš jį, Giedraitis kaip ir eina padėti, bet mato, kad Heisas yra arti Jago ir pradeda grįžinėti prie Gillespie vos tik perdavimas prasideda. Būtent greita reakcija leidžia Doviui sutrukdyti šitam metimui ir prideda dar vieną gerą epizodą į jo sąskaitą šiose rungtynėse. Apie visus daiktų mėtymus į aikštelę, dramas, nervų karą, teisėjų peržiūras daug nekalbėsiu, ten jau Belgrade nieko naujo. Manau, kad būtent šita ataka, kurią pamatysime dabar, buvo kertinė rungtynių pabaigoje. Vėlgi matome Evanso ir Biručio 2 prieš 2, Bolombojus kyla aukštai, iš pirmo karto nieks nepavyksta. Birutis nusileidęs iki baudos vėl grįžta atgal ir Evansas čia kaip puikiai apgauna Adamą Hangą, kuris yra labai patyręs žaidėjas. Rodo, kad eis į užtvarą, paskutiniu metu keičia kryptį ir gauname 4 prieš 3 situaciją, kurioje Jago dos Santosas yra tas žmogus, kuris eis padėti po krepšiu. Evansas įsibėgėja, čia daug tikrai kontakto dar iš Brazilo, pražangos nėra, bet Evansas pelno 2 taškus. Bolombojus vėliau sumeta 2 baudas, bet yra aišku, kad Cervena Zvezda bandys bauduoti, kadangi, iki rungtynių pabaigos liko vos 24,4 sekundės. Čia viskas aišku, pražanga nesportinė, Jago užvažiuoja per veidą Ulanovui, bet įdomiausias dalykas tai yra tas, kad po nesportinės pražangos ir po to, kai Ulanovas sumeta baudų metimus, rungtynių laikrodis rodo, kad liko 21 sekundė. Atakai yra paliekamos vos 14. Tai ta nesportinė pražanga nebuvo blogiausias dalykas nutikęs Zvezda komandai, bet atrodo, kad net ir jie patys neužfiksavo, kad Žalgiriui sumažėjo atakos laikas. Ir dabar jau po nesportinės pražangos būtų galima lengvai nebauduoti, kadangi sumažėjo atakos laikas ir tada Zvezdai liktų apie 7 ar 6 sekundės paskutiniam metimui. Nors jeigu atsisuktume šį epizodą, pamatytumėte, kad Nemanja Nedovičius nuo suolo bando pasakyti Janiui Svairopului, kad galbūt nereiktų to daryti, kad treneriai atkreipkite dėmesį, liko 14 sekundžių atakai, o ne kaip prieš tai buvo 24. Na, tos paskutinės 15-20 sekundžių atrodo, kad trunka 15 ar 20 minučių, bet galiausiai Žalgiris laimi 6 kartą per 9 rungtynes ir priverčia ne vieną iš mūsų pradėti tikėti, kad galima patekti ir į krintamąsias varžybas. O kodėlgi ne, Žalgiris prie Andrėja Trinkieri yra antra geriausia Eurolygos komanda pagal gynybos ir puolimo reitingo santykį. Šiandien iš manęs tiek, kas jums labiausiai įsiminė šiose rungtynėse, parašykit komentaruose, palaikinkit video, prenumeruokit kanalą ir pasimatysim jau greitai. Iki. Sibet, lošimo automatai. Ruletė, lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.